Sveiki, laba diena. Man labai smagu visą laiką kalbėti prieš auditoriją, kuri yra pavalgiusi. O iš televizijos ekrano man visą laiką smagu, kada žmonės žiūri laidą ar internete, ar televizijos ekrane, kada yra nepavalgę. Tai aš tikiuosi, kad mano pranešimui šitas dalykas tikrai padės. Tai aš šiandien noriu pakalbėti apie 30 būdų sužadinti įkvėpimą. Ir noriu kalbėti daugiau apie praktinius dalykus, todėl kad tiesiog tie visi parašymai, kalbos manęs paties niekada labai nežavi ir todėl aš noriu įkvėpti ir duoti tam tikrų patarimų, kuriais jūs galėsit pasinaudoti savo būtyje, gyvenime ir darbe. Tai pradėsiu nuo to, kad klasikiniai įkvėpimo būdai. Klasikiniai įkvėpimo būdai turbūt daugelis yra girdėję. Kelionės, knygos, muzika, teatras, botanikos sodai, internetas, periodinė literatūra ir visi kiti dalykai, kur paklausi praeivio gatvėje, jis tau pasakys, nu kas tave įkvėpia. Knygos, matytas filmas, dar kažkokie dalykai. Mane šitie visi dalykai domina, bet aš apie juos nenorėčiau kalbėti. Tik apie vieną dalyką norėčiau, vieną dalyką šitų visų punktų aptarti, atspėkite kuri. Dešimtą. Seksas, meilė ir kvepalai. Ne, bet apie jį galiu pasakyti jums vieną, kad nors jūs nepažįstat ir mano antroji pusė nepažįsta jūsų, bet jinai jūsų nekenčia. Ir dažniausiai daugiausiai nekenčia organizatorių. Todėl, kad aš šiandien naktį, antrą valandą nakties užsiminėjau ne tais dalykais, kuriais turėjau užsiimti. Tai aš tikiuosi, kad bent vienas įkvėpimo šaltinis bus jūsų gyvenimo panaudotis ir bent taip aš įprasminsiu šiandien tą savo naktinį darbą ir jausiuosi gerai. Tai aš norėčiau pakalbėti apie iš tikrųjų miegą. Ir kalbu apie tai, kad dažniausiai užduodamas klausimas man yra, tai po velnių, kiek tu per parą miegi. Ir atsakymas būtų 4 valandos. Aš esu iš tų žmonių, manantis, kad 4 valandos tai yra tas laiko tarpas ir tiek užtenka žmogui, kad jis būtų veiklus, darbingas ir kūrybingas. O kodėl aš miegu tik 4 valandas, nes manau, kad jeigu žmogus miega 8 valandas, tai aš 4 valandom pranašesnis už jį esu, nes kiti žmonės tuo metu miega, kol aš kuriu. Tai, bet vėlgi aš kalbu apie tik savo patirtį, tai nebūtinai reikia pritaikyti jums. Ir dabar aš noriu kalbėti apie praktinius įkvėpimus. 12 įkvėpimas tai yra kitas maršrutas, aš jį pavadinau taip, ir noriu, gal esate girdėję apie tokį dalyką, kad į darbą galite važiuoti vietiniu transportu, kaip įpratę, su mašina. Kartais nueikit ir siūlau jums nueiti pėstute, nes atrasit tam tikrų dalykų. Gal pakeliui sutiksite tam tikrą žmogų arba kaimyną, kur niekada gyvenime nesutinkat, nes nuolatos sėdat į automobilį ir važiuojat. Lygiai taip pat jeigu einate kur nors arba važiuojat, pavyzdžiui, į Palangą, nevažiuokite tuo keliu, kur visą laiką važiuojat, važiuokite truputį kitaip. Ne kiekvieną kartą, bet bent karts nuo karto pakeiskite kryptį, nes būtent kelias ir tas maršrutas mus, aš kaip vadinu, vamzdinis matymas. Mes matome tik tiek ir visą laiką važiuojam tik tai taip ir taip, bet jeigu mes naktį atsistotume kur nors ir pamatytume žvaigždės, mane tai, pavyzdžiui, tai įkvėpia. 13. Naujas maistas ir naktiniai apsipirkimai arba maudinės. Ar prisimenat tą dalyką, kada pakankamai auditorija jauna, bet aš prisimenu, kai sekmadieniais buvo ta diena, kada visi maudydavosi. Maudydavosi sekmadienį ir buvo ta diena, kada jau reikėjo taip išsimaudyti, kad už visą savaitę. Tai aš siūlau, žinokit, atsisakyti šito dalyko ir kada jūs apsipirkinėja dažniausiai? Greičiausiai sekmadienį, trečiadienį, keletą kartų į savaitę. Aš apsipirkinėju dažniausiai naktį arba vėlai vakarais, tam, kad galėčiau prieiti prie tam tikrų prekių, tam, kad galėčiau beilių, kad mane galėtų aptarnauti, kad galėčiau apžiūrėti tam tikrus dalykus ir sugaišti realiai mažiau laiko, todėl, kad jūs laukite eilėj prie visų tų 25 žmonių, o tuo metu, kol jūs laukite eilėj prie tų žmonių ir galvojate, po velniais, kada čia greičiau dirbtų. O dar jeigu būna
tokių momentų, kada kasininkė neranda barkodo ir sako, reikia nueiti pažiūrėti ten. Tai aš naktį tokių dalykų labai retai, tarkim, pasitaiko, bet nereikia laukti tos eilės ir tuo metu aš galiu per tą laiką geriau pažiūrėti naujų kažkokių tai produktų, patyrinėti juos ir gal net paskanauti. 14. Kur valgysime šiandien arba už kavos podelį 200 litų. Aš esu iš tų žmonių, kuris galvoja, kad kars nuo karto reikia paragauti gyvenime tokių dalykų, kurių ne visą laiką gali paragauti. Grįžęs šiais metais iš Vietnamo, kur ragavau gyvatienos, gyvatės kraujo, ragavau širdį plakančią dar suvalgiau, vienu metu vos nesupikino, bet kažkaip tai atsilaikiau, nes kamera buvo prieš akį, galvau, kad nu, kažkaip tai reikia būti drąsesniam. Ir šitas, tarkim, poelgis mane įkvėpė per mūsų naujos laidos pristatymą visiems pagaminti būtent patiekalą iš gyvatienos. Gal iki to dalyko, jeigu nebūtų šitos kelionės ir aš neparagaučiau šito patiekalo, gyvenime gal nepagaminčiau šito dalyko. Kava už 200 litrų. Indonezijoje yra, gal žinote, toks gyvūnėlis, musangas, jo pavadinimas, kuris kavos pupelės valgo ir po to išeina pro kažkurią vietą, ne, tos pupelės. Ir tos pupelės yra pačios brangiausios pasaulyje. Ir aš esu pats ragavęs, Milane kavos podelis kainuoja apie 55 litus tos kavos espreso mažas, o Dubajose apie 200. Bet aš kartais leidžiu savo tam, kad visi šitie dalykai mus įkvepia daryti tam tikrus dalykus realiam gyvenime kitaip. Tai tas pavyzdys su gyvatiena, tas pats pavyzdys su kavos podeliu. Gal tas podos kavos podelis ir naujas tas aromatas, nes ta kava truputį skiriasi nuo įprastos kavos, žymiai švelnesnės skonės ir aromatas visiškai kitoks. Bet iš tikrųjų nesijaučia to, ko jūs galvojate, kad turi jaustis. Taip, 15. Susirinkimas jojiko kostiumų. Kartais savo kolektyve arba buvusiam darbe aš mėgstu padaryti tokius eksperimentus ir pasakyti, kad susirinkimas bus visiškai kitoj vietoj. Turbūt esate iš savo patirties irgi darę susirinkimus, nežinau, ant dangoraižio, gal kokiam nors sporto manieže, nes vis kita aplinka mus įkvėpia kurti kitaip. Nes jeigu mes sėdėme tojam pačiam ofise visą dieną ir mums dar ateina direktorius arba kūrybos direktorius ir sako, nu klausykit, kolektyvas, nu čia susitvarkys vyrukai, ateina direktorius ir sako, nu čia reikia sukurti idėją, o visi krapšto ten nosį, mato tą patį paveikslą, tą pačią administratorę ten sėdžiantį už stiklo prie žmonių žurnalo, ten dar kažką tai, o kada jūs esate visiškai kitoje erdvėje. Vienas iš pavyzdžių, tai buvo susirinkimas Valtyje. Buvo trys komandos, aš visus visą būrį suskirščiau trys komandos ir išplaukė trys valtys, yra tik tai pusvandis laiko ir reikia sugalvoti, kuo originalesnė idėja. Ir atspėkit, kad po tokio susirinkimo ir po tokio idėjų generavimo tikrai idėjos buvo visiškai kitokios, negu mes sulauktume rezultato sėdint ofise. Ai, dėl ko jojiko? Kartais pagalvokite apie tai, kad sporto manežė, nebūtina vien tik sporto manežė organizuoti susitikimą, bet būtina tada ir apsirengti tinkamai, nes iš patirties galiu pasakyti, kada ateina projektų vadovė su sijonėliu, su pėtkelnėm ir bijo atsisėsti ant žolės arba bijo atsisėsti ant tų kėdžių, kur gali supliešti savo prabangias kojines, irgi nėra blogai, tiksliau, nėra gerai. Tai todėl aš visą laiką siūlau persirinkit tam, kad galėtumėt atsigulti, tam, kad galėtumėt jaustytis komfortiškai, nes vien tik tai aplinkos kartais neužtenka. Aklas supančio tos susirinkimas. Tai yra toks susirinkimas, kada aš pasakau, sėdim visi už stalo ir generuojam idėją, bet generuosim idėją už iš to akim. Tam, kad kiti mūsų pojūčiai visi dar labiau atsivertų ir pabandykite šitą dalyką savo kolektyvę, nes kokios idėjos kyla, visiškai nematant kitų žmonių. Ir pirmas dalykas tai yra būna juoko priepoliai, bet po jų žinokit atkeliauja tam tikros idėjos. Nepaslaptis, kad yra ir aklos vakarienės su maistu susijusios, tai lygiai taip pat, prasme, tai vienas mažas žavesys, kuris paprastą vakarienę paverčia įdomią, lygiai taip pat ir susirinkimu.
neįleis šaknų savo darbo vietoje. Na, aš nesiūlau jum labai dažnai keisti darbo vietą. Ir nesiūlau kas pusmetį vyžvalgytis ten online, CV online ar kažkur tai ten tų darbo pasiūlymų naujų. Bet kartai susikeiskite su savo kolegomis vietomis arba pasiūlykite savo vadovui atsisėsti į jo vietą ir visą savaitę dirbti ten. Tam, kad pamatytumėt iš kitų pusių visiškai kitus dalykus. Nes mane tai įkvėpė ir kars nuo karto, ta prasme, tai atsiranda vis kažkokios idėjos dėl to, kad jūs pakeičiat kasdienį gyvenimą darbe. Ekspromptu, šia ir dabar arba vakarienė Barcelonoje. Šis metais tų ekspromptų pas mane gal buvo kokie 5, taip aš atsidūrėjau Rygoje, Ukrainoje ir Dubajuose. Tai buvo penktadienis, kas liečia Dubajų, buvo didesnis laiko tarpas, nes reikėjo vizą gauti, o Ukraina ir Latvija buvo taip, kad aš penktadienį sėdžiu su kolegė ofise ir sakau, kad rytoj vakare mums idėją reikia generuoti ne čia. Ir mes nuvažiavom, sėdom į autobusą ir išvažiavom į Rygą. Ir kitą kartą išskridom į Ukrainą, nes dabar tiesioginiai skrydžiai labai geri yra. Tai turėkit omeny, kad galima kartais pasielgti spontaniškai tam, kad idėjos vėl ateitų pas jūs. Tai nebūtinai kelionė į užsienį, tai gali būti, nežinau, Balbėriškio kaime arba tam pačiam gyvenant Vilniuje atvažiuokit į Kauną. 19. Įsijaus į kito žmogaus kailį Paryžiaus žaislai. Prieš dvi savaitės, tiksliau prieš mėnesį grįžau iš Paryžiaus, kur mano pagrindinis vienas iš tikslų, aš neapsipirkinėjau nei drabužių parduotuvėse, nei gurmaniškose parduotuvės, ką labai mėgstu daryti. Vaikščiau tik po žaislų parduotuvės ir vaikiškų prekių parduotuvės. Nes vienas klientas užsakė pas mane meniu, būtent vaikų meniu, su visa fotosesija. Visų vaikų patiekalų, kaip jie turėtų atrodyti. Ir todėl aš norėjau įsijausti į to žmogaus, į to vaiko kiekvienos dienos būti ir pažiūrėti, kaip tas vaikas iš kokių indų valgo, kokios yra paskutinės tendencijos mados ir taip toliau ir panašiai. Tai šitas dalykas tiesiog irgi padeda skatinti ir sukurti naujų kažkokių tai idėjų ir perversmų būtent su to žmogum susijusi šiuo atveju su vaikų meniu. 20. Derink nesuderinamus dalykus arba važiavimas rykša kitaip. Kas matė, kas nematė, šiais metais buvo filmuojamos laidos kulinarinės, kurių pagrindinis tikslas buvo gaminti neįprastoje vietoje. Tai mes gaminome oloje, valtyje, ant aukščiausio dangoraižio ir visur kitur. Ir sujungiam, atrodo, nesuderinamus dalykus, nes nu, virtuvė vis tiek turi būti arba sodyba tada, arba virtuvė. Bet kas neleidžia gaminti tiesiog plaukiančioje valtyje, nežinau, atrakcione ar dar kažkur tai kitur. Tai tiesiog nebijokit derinti dvi skirtingas sferas arba dvi skirtingas vietas arba du skirtingus tam tikrus dalykus, kurie atrodytų niekada nedera tarpusavyje. 21. Bendrauk su vaikais ir paaugliais. Šitas dalykas man labai patinka, nes vaikai yra ta mūsų ateitis, kaip ir banaliai skambėtų, bet taip iš tiesų yra. Ir vaikų nepažabota fantazija ir jie nuolatos ir nebijo. Nebijo pasakyti, nebijo suklysti ir svarbiausia, nebijo fantazuoti. Tai iš vaikų man visą laiką yra inspiracija tokia, kad jie kūrė kažkokius tai dalykus ir paskutinis pavyzdys, tarkim, su mano sunėnu, kuriam yra 4 metai, mes dėliojam su jo Lego ir man toptelio Lego ir čia atsiranda, kad jis atneša uogienę ir valgo tą uogienę šalia Lego. Ir man toptelio mintis, kodėl nepadaryti uogienės fotosesiją į mūsų žurnalą, būtent tarp Lego įvairiausių kalodėlių. Tam, kad atsisakyti tos būtinės nuotraukos, kur yra uogienė, prištas gražiai, su kaspinuku, čia šiltai, čia viskas, etiketė padaryta. Nes tokios nuotraukos visiems yra nuobodžios. Ir klientui pasiūliau būtent nufotografuoti uogienę tarp Lego kalodėlių. Ir žiūrėjo puikus projektas. Tai tiesiog iš vaikų kilo kažkokia idėja. Jeigu aš nežaišiau tuo metu su sunėnu, greičiausiai tos idėjos ir nebūtų. 22. Užkalbink lakūną. Tai nebijokit prieiti prie tam tikrų žmonių, prie kurių gyvenime gal ir nekarto nesate priėję. Tai jeigu matote gatvėje
einantį, nežinau, kažkokį verslininką, kuris jums labai patinka. Sustokite, pakalbinkite, per galvą jis tikrai jums neduos. Nu, gal jeigu verslininkas labai rimtas apsauga, gal apsauga nuvis, bet manau, kad galite susiderinti su šito dalyku. Lygiai taip pat man buvo su Gordonu Ramziu, turbūt visi žinote šitą dalyką, bet aš niekur apie šitą dalyką nesigiriu ir nesigirsiu, tai čia vienintelis dalykas, kur jums pasakau. Vieną kartą Milane, vienam iš restoranų buvo Gordonas Ramzis ir aš priejau tam, kad man būtų, nes aš norėjau jį paliesti, pačiupinėti, nepagalvokit nieko blogo, bet tiesiog ir pabendrauti bent trumpai, ta prasme, su tokiu žmogumi. Ir po šio susitikimo aš nusipirkau visas įmanomas Gordono Ramzio knygas, išstudijau jos turinį, taip pat pažiūrėjau laidas ir tai buvo tokia lengva inspiracija man, kad aš pažinau žmogų, kurio anksčiau gal ir bijojau ir gal gyvenime niekada šiaip kažkur tai gyvenime nesutikčiau. Tai nebijokit užkalbint, gal kad ir lakūną, nors žinau, kad jeigu lakūną kalbinsi, tai pasibaigs nelabai gerai. Nebent jis ne lėktuve būtų. Stebėk pasaulį per savo projekto prizmę ir alkoholis. Tai čia panašus pavyzdys su vaikais, nežinau, kodėl juokitės dėl to alkoholio, bet... Dabar vienas vykdomas mano projektas, būtent kulinarinių klasių mokyklose, ir aš savo daviau žodį, kad iki pirmos klasės įrengimo aš visiškai atsisakau alkoholio tam, kad blaiviai galėčiau mąstyti apie tam tikrą projektą ir susivienytis ir susitapatinti su savo projektu tam, kad būtų man lengviau. Tai čia nebūtinai alkoholis, čia gali būti, nežinau, jeigu jūs kūrėte kažkokį tai mados naują gaminį, tai susitapatinkite su tam tikrais mados žurnalais. Gal į darbą visą laik vaikščiokite, visą laik su tuo lietpalčiu, apie kurį visą laik galvojate ir kuris jūs įkvėpė ir kurį jums reikia sukurti kažkam tai. Tam, kad kuo arčiau būti to projekto. 24. Ekskursija elektros parduotuvė. Pavadinau šitą dalyką tokiu dalyku, kad esmė yra tokia, kad nebijokite ir būkite ryštingi nueiti ten, kur niekada gyvenime nesate buvę. Tai tarkim, aš labai mėgstu kulinariją, tai man viskas tas patinka, bet aš nebijau ir kartais įsiprašau į mezginių fabriką, įsiprašau į tam tikrų vinių gamyklą, tam, kad pamatyti visiškai kitokią aplinką, negu esu kiekvieną dieną su tuo susijęs. Tai tiesiog mažas patarimas, būkite ten, kur niekada į savęs ten neįsivaizduojat. Ir vienas iš paskutinių tokių pavyzdžių, tai elektros parduotuvėje man atėjo tokia inspiracija sugalvoti letortą su azotu ir būtent vat, to ledu, kuris yra šviešintis ir ant jo mes dėliojame tą visą savo... visus tos piragaičius, nes aš pamačiau ten ledą šviečiantį, ten buvo skirtingų spalvų ir sakau, kaip čia veikia mechanizmas. Ai, čia įkraunamas, ai, nėra baterijų. Ir tada pradėjau domėtis to dalyku ir su technologais po to sukūrėm tą ledinį stalą, kurį bet kur pastatai, bet kur įsijungia ir efektas labai didelis ir galingas. Tai vienareikšmiškai, jeigu ne ta ekskursija į visiškai parduotuvę, kuri manęs šiaip gyvenime niekada nesudomintų, tai gal to stalo ir nebūtų. 25. Nauja veikla. 3 kartus daugiau pinigų. Noriu pasakyti jums ir prisipažinti, kad buvo laikas, kad aš turėjau labai daug idėjų, bet labai nukentėdavau finansiškai, nes nelabai mokėjau skaičiuoti pinigų. Ir buhalterija man buvo kažkoks kosmosas ir nieko nesusigaudavau. Ir vieną dieną aš pasakiau savo, kad aš baigsiu buhalterinius raštingumo kursus ir viską žinosiu. Ir dabar po kažkurio laiko man tai mažiausiai kelia problemų ir dabar jau galvoju apie tokį dalyką, kaip gal kokio buhalteris ir aš prenumeratą laikraščio. Tai tiesiog, buhalterija tai yra vienas dalykas. Gal jūs nekart gyvenime nesate kūrę kvepalų, gal jūs nekart gyvenime nesate mezgę, siuvę, slidinėję ar dar kažką. Tai užsimkite ir pagalvokite apie tam tikrą veiklą, kuri jums gali atnešti daugiau naudos arba konkrečiai pinigų. 26. Maisto vakarėlė arba šaltibaršiai.
Kartais darau eksperimentus su bičiuliais ir jiem pasakau, šiandien meniu balandėliai ir kiekvienas atsineša, žinot, kaip mokyklos laikais buvo, Onutė atneša morkų, Jonas kopūstą, auklėtoje ryžių, labiausiai nepasisikė, kad neša mėsą, nes brangiausia, dalinasi dažniausiai iš kelių, bet esmė yra tokia, kad ateina visi draugai, jūs pasakot, kad šiandien balandėlių nebus, o kas bus? Mes turim sugalvoti naujas tris idėjas, ką iš šitų produktų galima sukurti. Taip gimsta dar nauji dalykai ir žinokit, kaip pato tos patiklaus pagaminam ir valgom, nu, iš tikrųjų, emocijų ir pasitenkinimo yra žymiai daugiau, negu jūs gamintumėt tos pačius balandėlius. Su šaltibarščiais pavyzdys, tai mano vienas draugas iš Australijos atvažiavo ir aš jiems pateikiau ant stalo lėkštę šaltibarščių. Bulvių lėkštė, šaukštą, servetėlę. Atspėkit, ką jis darė. Jis bulvės įsidėjo šaltibarščius ir taip valgė. Draugas iš Vokietijos ant bulvę pylė šaltibarščius ir galvojo, kad tai yra padažas. Tai kartais nebijokite eksperimentuoti su savo draugais ir bičiuliais, nes gal jie išras naują dalyką. Pavyzdžiui, jeigu tirštesnį padaryti padažą ir gal tai galėtų būti būtent ne šaltibarščiai, o šaltibarščių padažas prie kažko. Tai tiesiog, tai dar inspiruoja. 27. Jung skirtingas sritis. Saldu žyba žalia. Nežinot kas? Salotas. Nu, salotas nelabai saldžius, bet panašu. Esmė yra tokia, kad kartais mum renginiam reikia sukurti tam tikras idėjas, kurios būtų, wow, ateina klientas ir sako, aš noriu, kad kažkas tai būtų iš maisto nematyta. Nu, tai ką, meteorito gabalą šokolade padaryti ar dar kažką tai. Ne, bet šiaip skamba jau gerai meteoritas gabalė šokolade. Bet taip gimė idėja, ant samanų, vietoj padėklo paprasto, jį uždėti, ant jo uždėti daug iš miško atneštų samanų. Aišku, reikėtų, kad tos samanos pastovėtų keletą dienų, kad po to nebūtų ten jokių skrūdžių, gyvių ir visokių kitų dalykų, kurie gali irgi nustebinti jūsų svečius. Ir ant viršaus pagaminti saldainius, kurie yra su aukso dulkėmis. Tai vėlgi, tai yra saldainiai, atrodo, įprastas dalykas ir visiems suprantamas. Kai ant jų atsiranda aukso dulkės, prasideda čia kažkokia metalurgija ir dar iš miško atnešto samonos. Tai yra trys dalykai, kurie kaip ir tarpusavį visiškai nedera, bet jūs suderini, atneši klientui ir jis sako, tobulą, fotografuokit. Tai va, tai esmė yra tokia, kad junkite tris skirtingus, visiškai skirtingus atrodo tarpusavį nederančius dalykus ir išgausit dar kažko įdomesnio. 28. Netikėtas pavidalas. Tai vėl visą laiką sakau, kad reikia galvoti apie tam tikras formas, apie tradicinės formas ir jų išpildymą. Pavyzdžiui, su kuo asociuojasi skardinę? Tiesiog skardinė, va tokia skardinė. Šprotai, ne? O kas būtų, jeigu juos įdėtume šokoladą? Mes tai padarėme ir liko visi sužavėti, todėl kad nieks nesitikė atidarę skardinę rasti šokoladą. Kitas mano projektas startuosiantis kitais metais, tai yra vienom iš pasaulio, iš Europos miestų, bus parduotuvė, kurioje drabužiai sudėti iš šaldytuvus, kuriuose yra skirtinga temperatūra. Visi drabužiai yra skirti labiau žiemos periodui ir šaldiklyje vienam temperatūra yra minus 20, ten guli striukės, kurios yra atsparios minus 20 temperatūrai ir yra plus 3, plus 4 temperatūra viršutinės tokios lengvi švarkeliai, prie kurių galite, ta prasme, kurios galite dėvėti. Tai vėlgi, ta prasme, šaldytuvas gali tapti inspiracija, jeigu jį pažiūrėsi ne kaip šaldytuvą, ne į tą produktą, kur yra sudėti produktai. Bet jeigu tu pažiūrėsi į šaldytuvą, kuriame yra sudėtos striukės, tu sakysi, kaip čia. Taip, manau, kad kiekvienas iš jūsų norės pamatyti tą parduotuvę. Tai laukant liko nedaug. 29. Šokoladas su riešutais nusistatymas. Labai nemėgstu nusistatymų ir dažniausiai visiems sakau, kad tai žlugdo idėjas ir kartais net labai geras idėjas. Tai yra, pavyzdžiui,
Aš labai nemėgstu, noriu prisipažinti šokoladą ir aš esu alergiškas riešutam. Bet esu pagaminęs turbūt kokių 70 ar 80 patiekalų, kuriuose yra ir riešutai, ir šokoladas. Bet jeigu būtų nusistatymas, kad ne, aš negaminsiu, nes riešutam aš alergiškas, arba ne, aš negaminsiu, nes šokoladų nemėgstu, arba buvo periodas, kada nemėgau paprikų, bet tai nereiškia, kad aš negaliu gaminti, ta prasme, su jomis. Ir kai ateina į restoraną žmogus ir sako, kaip čia taip? Kodėl pas jis jautinas nėra? Nes virtuvės šefas tiesiog nemėgsta jos. Tai nu, yra labai vaikiška daryti tam tikrus sprendimus, tai todėl sakau, kad nusistatymą reikia palikti už durų tam, kad įkvėpimo liktų ir jo būtų daugiau. 30. Paskutinis rasko nemėgsti, tai irgi gali įkvėpti. Mes labai kartais nemėgstam ir nekenčiam savo konkurentų. Mes žinokit, aš savo konkurentų mokausi ir žiūriu, kaip nereikia daryti. Ir jie yra mano inspiracinis šaltinis, todėl kad dažniausiai jie klysta ir tie dalykai, kuriuos jie daro blogai, mane skatina daryti dar geriau. Tai tiesiog visą laik pažiūrėkite į priešą, į konkurentą arba į tam tikrą nemėgstamą dalyką iš kitos pusės, nes tai irgi gali įkvėpti. Ir tokios trumpos išvados, mano asmeninės išvados. Svarbiausia nebijoti, kvailioti ir būti vaiku, nes kaip ir minėjau, svajonės, fantazijos yra viso ko vaikų pagrindas. Tai didžiausia bėda visų suaugusių būti vaiku. Nebijoti būti vaiku. Nuolat užsirašinėti, įsirašinėti. Aš nuolatos turiu dabar jau telefoną, kurį laikau šalia ir įsirašinėjo visas savo idėjas, nesvarbu, ar tai būtų skrydis lėktuvu, ar tai būtų 4 ryto atsikėlimas nuo barbenančios signalizacijos prie namų, ar tai būtų kažkokia tai laida, kur aš pasižymiu tam tikrus dalykus, bet niekada nelaikau tik tai telefone visų savo užrašų. Jos visą laik perkeliu ar savaitės pabaigoj, arba mėnesio pabaigoj į užrašų knygutę ir tą užrašų knygutę visą laik saugau ir laikau, nes nežinau, kada reikės tos ar vienokios ar kitos idėjos. Todėl ir sakau, idėjas reikia ne tik kurti, bet ir jas kaupti. Ir nuolatinis kaupimas idėjo, nes, tarkim, aš dabar atverčiu po 2 metų knygutė, kur aš užrašinėjau kažką tai ir žiūriu, kaip aš tą dalyką buvau sugalvojęs tokį dalyką ir jį pritaikau tiesiog šiandien, nes kartais gimsta kažkokia idėja, bet čia ir dabar jos negali gal realizuoti, bet po 2 metų žiūri, kad o, atėjo laikas ją realizuoti, arba tu jau buvai visiškai pamiršęs. Ir svarbiausia, mokėk sudrebinti rutiną. Aš manau, kad rutina pagrindinis mūsų priešas viso įkvėpimo. Ir jeigu mes nemokėsime ją sudrebinti, ją, kaip sakau, nužudyti, tai mes nebūsim tie žmonės, kurie gali įkvėpti kitus arba įkvėpti patys save. Ir noriu užbaigimui, pačiai pabaigai, pasakyti klausimą, kurį dažniausiai aš užduodu savo kolektyvui ir savo darbuotojams. Jis yra toks, mėgstamiausias mano klausimas darbe, kelintadienis šiandien. Tai yra tas dalykas, kad aš per visus darbus, per visas veiklas ir per rutinos nebuvimą pamirštu tiesiog gyvenimą nuo pirmadienio iki sekmadienio. Aš nesidžiaugiu, kad šiandien yra penktadienis, nes rytoj nereikia darbo, man reikia rytoj darbo ir aš turiu begalę rytoj darbų, bet aš lygiai taip pat galiu džiaugtis pirmadieniu, nes pirmadienis gali būti ta diena, kada aš ilsiuosi. Tai dar kartą noriu visiems pasakyti, kad svarbiausia, gyvenkite taip, kad kuo mažiau gyvenime būtų rutinos. Ačiū labai.